Saugo krepšį. Lietuvos rytas apsigina. Greitas perėjimas į ataką. Deividas Loganas turi pataikyti. Ištoli, aišku, kad pataiko. Kuomet kėdainiečiai laikėsi kovoje iki pat trečiojo kėlinio. Dar sunkesnis mačas yra čia Pasvalyje, kurį bando ištraukti Deividas Loganas. Na. Vėl Loganas. Jau tik 3 sekundės atakai. Deividas Loganas. Wow. 3 pailiui. Ir... 12 taškų. Štai taip. Aišku, dabar jį vėl dairysis komandos draugai. Loganas dar kartą, dar 3 taškai. Neįtikėtina. Deividas Loganas pradeda savo šou Pasvalyje.